netrukus pasirodys nauja knyga, kuri vadinasi Bendratis ir... Ir ten yra iš esmės vienas eilėraštis. Ne... Ja. Nu ir aš paskaitysiu dabar tiesiog porą epizodų. Prarasti atmintį mes išmokome žiūrėdami Santą Barbarą. Nes vos tik kokia peripetija, ketvelai nieko nebeprisimenu. Prie spalvoto šilelio iškėlęs laikau anteną, kreipiu ją į miesto pusę, gaudau signalą, dabar jau gerai, taip ir stovėk. Ir taip kiekvieną vakarą priešai savo šeimyną su antena rankose, pro langą matydamas išsijungusi kaimą, netenkanti atminties. O kad man tokį vyrą kaip Krūzas, na ir kvailystas Sisi, Santana iškeitęs į Sofiją. Sakykit, ką norit, bet aš panaši į Iden. Jei neišveido, tai bent iš plaukų. Nes jokit, būkite. Turėkit padarų, manau, žodžiauti. Pavykė televizorius, mūsų tėvai sugrįždavo į laukus, reumodavo kupinį kvėpimo ant traktorių, kaltino juos veidmainystėmis neištikimybę, o mūsų motinos, melždamos karves, atvelardavo širdis Krūzui ir Meisonui. Tas tai šlikštus, baisesnis už tėvą. Kaip gerai, kad jo neprisimenu. O ar jūs žinote, kad Santa reiškia šventas, o Barbara, nu tai čia kaip ir Barbarai. Valasato gandas greitai sklido po kaimą. Išnaudojęs visą dėžutę plaukų, želė, Valasatas susikuldė plaukus kaip Krūzas. Tuomet jis dar nežinojo žodžio likimas, pasidžiaugė dvejus metus nesikirtęs ir tarė. Jaučiu mūsų draugijai, kuri vadinsis šventieji barbarai, turiu vadovauti aš. Tiesiog taip yra. Ir šventieji barbarai sėdo ant dviračių ir važiavo į miestą patikrinti, ar teisingas sesers gandas, kad kioske prie stoties renkami pinigai vergiai į zaurį. Ir beveik jau mieste, po 3 valandų, stotelėje prie stadiono, likimas Valasato paklausė. Maugli, ar kas negerai? Ir mes grįžom namo, be dantų. Pėsčiomis per visą pasaulį. Išsitrint paskutinę eilutę iš atminties. Tavo senelis pasisodino mane virtuvėje prie stalo, atsidūsta ir paklausė. Gal nori pasikalbėti apie gyvenimą? Pasikalbėti apie gyvenimą reiškia išklausyti istorijos apie sugriuvusį kolūkį. Sugriuvusi tavo senelį. O kur dar tie kaimo lenkai, pravadžiuojantis jį Litvinu? Kur dar žmona maldaujanti, kad išsiblaivytų? Tai argi čia gyvenimas, klausdavo tavo senelis. Gyvenimo iš esmės negyvenis. Todėl mums susėdus pasikalbėti, netrukus jis nutildavo, tada gyvendavo iš naujo. Kartą atsinešęs plaktuką, saują vinių, ištiesė man ir tarė, daryk, ką tik nori. Ir šypsomės, mylim viens kitą. Išsirinkęs gražiausią namų sieną,
vanoju ją plaktuku ir prikalu tavo senelį, kad jis išgyventų. Ta kart klupodamas bažnyčioje Dievo prašiau sportbačių su lemputėmis. Nepraėjo ne metai ir štai jau einu į šokius, pasistiebęs, taupydamas baterijas. Valasadas netruko įtikinti, kad esu panašus į Jacksoną. Ir jeigu užsiauginčiau plaukus, jei įvaldyčiau mėnulio eiseną, mes važiuotume pasirodyti į miestą. Valasadas yra vyresnis draugas, užstojęs praėjusią vasarą, kai nedrįsau katinu išdurti akies. Jis pasakė, eit dėl bajobai valinkit iš čia, kol aš dar geras. Ir nuo tos akimirkos padėjau jam su lietuviu, o jis man padėjo išgyventi. Aišku, ši istorija dar nesibaigė. Nenorėdamas bičiulio nuvilti, mokiausi žingsniuot mėnuliu, šlitinėdamas aplink namus, palei tvartą, krepšinio stulpą, kol galiausiai baterijos išsikrovė. Nieko nebus importinės. Kaime tokių nėra. Išardęs batus, tarė tėvas. Jeigu nori, galiu tave prijungti prie elektros laido. Bet tokio ilgo aš neturiu, todėl galėsi šokti prie rozetės. Po Santa Barbaros. Bet mes planuojame važiuoti į miestą, skristi į kosmosą. Manęs nelaukia šviesi ateitis, sakau tėvui. Jokių bet. Arba elektros laidas, arba nieko. Ir mėnulis nutolo. Praėjus 5 metams po Jacksono mirties, Valasadas žuvo transformatorinėje. Laidotuvėse visi prisiminėme, kad jis niekuomet nesupainiodavo laidų. Plikomis rankomis neliesdavo pavojingų kabelių. Jaroslavas tik krapštė varį ir aliuminį savo kosminiam laivui. O dabar guli nudegintais plaukais. Sėdėdamas šalia ir klausydamas mūsų istorijų, suprantu, kad daugiau nieko neturiu. Čia ir yra mano įtampa. Kartais aukšta, kartais vidutinė. Nes arba šitas atminties laidas, arba nieko. Ačiū.